Ey, 11 su var. Ha? Ne yeri sürekli? No. A te ugrăzu. Nu ugrăzu. Nu ugrăzu te pări. Fu. Ne yeri sürekli. Fu. Gelin bir şey gelin. Ne gelin. No. No. Ves kız gelin. Tel şu jamaydı. Nu gerutis. Geras. Jo. Tikrai. Klausyk, iš jūs kažkas užpuolė, man. Gerutis, atsargiai, kad tavo pirštų nepirkas. Tai mažu tave parvežti namo, aš pavėdysiu jau. Nu, tai, mane tai nugirdyti, tai aš dabar jau negaliu vežti. Tai ne, aš galiu parvežti, jei noriu. Mažu pavėdžiai tikrai. Ne, ten tik į kampo kokio. Tik kampo tai gali palydyti, o jie nori. Šarbatais tik ten nekėdžiai. Vėdžiai su tave paėdė. Dabar man pasakykit, kada pas mane atvažiuosi. Va jau buvom, pas tave buvo jūs. Kas?